Klausimas kaip uola. Kada BIMas bus privalomas viešuosiuose pirkimuose? Dalius Gedvilas, kaip visada, turi pačią naujausią informaciją šitą temą. Tai tikrai klausimas turėtų būti mūsų valdžios institucijom, nelabai aš galėčiau užtvirtinti, tai galiu pasakyti, kad skaitmeninė statyba jau prieš 2 metus siūlė nuo 1,5 milijono eurų, kad visuose viešuose pirkimuose BIMas būtų privalomas. Šiandieną mes turime vyriausybės tokį liktai pažadą, kad nuo 20 metų Liepos 1 dienos mes privalėsime pirkimuose kaip privalomą reikalavimą taikyti BIM metodologiją. Negalėčiau užtvirtinti, pasakyti, ar tikrai tai bus, kadangi datos vis nukelinėjamos, bet yra kitas labai geras rodiklis. Šiandieną skaitmeninė statyba organizuoja daugybę BIM projektų konkursų ir iš tikrųjų matosi branda, kokio lygio projektai ateina į konkursą ir kiek daug dalyvių jau dalyvauja. Tai praktiškai privatus sektorius jau yra pasiruošęs ir gali statyti drąsiai, tačiau reikia padrasinti viešą sektorių, kad nebijotų ir jau dabar šiandieną keltų reikalavimus ir nelauktų 20 metų. Dėkui labai. Rimantas Varanavičius tikrai labai retas šnekėtojas viešumoje. Jūs matote labai didelį lauką tiek per Bentley prizmę, tiek nebūtinai per ją, apie statinio informacinio modeliavimo metodų plėtrą, dėgimą pasaulyje. Kaip Lietuva atrodo, žvelgiant jūsų akimis? Geras klausimas. Ta prasme, man sunku komentuoti, aš pats pagrindė dirbu su klientais užsienyje, mes Lietuvoje neturim daug klientų, su kuriais aš dirbtu, man labai sunku būtų atsakyti tą, bet aš matau, kad šalis aplinkui, tarkim, kiek mes kalbam Danijoje, Skandinavijoje, Švedijoje, tai ten jau yra tas reikalavimas, apie kurį mes jau kalbėjom, kad BIM yra būtinas visose viešuosiuose pirkimuose. Ir pagal vystymo, išsivystymo lygį, kuriant pagal programinės įrangos lygį, dar prieš dirbant Bentley, aš matydavau, kad Lietuva yra iš esmės šiek tiek atsiliekanti nuo Estijos, lyderiaujanti prieš Latviją, bet skandinavai būdavo visą laiką mūsų priekyje ir tas atotrukis po truputėlį mažėjo. Tai jeigu žiūrint taip filosofiškai, iš tai, kaip vystėsi programinės įrangos sprendimai ir procesai ir rinkos pasirengimas tuos sprendimus įsidiegti, ar ne? Nes čia yra labai toksai paskutinių mano 5 metų atradimas yra tai, kad arba nušvitimas, kad programinė įranga yra gerai, yra būtina, bet visiškai nepakankama, ar ne? Esmė yra, ar žmonės, kuriems skirta ta programinė įranga, jie sugebės ją įsidiegti, ar jie yra pasirengę, ar jie nori įsidiegti. Tai vienas klausimas yra, ar programinė įranga yra, jinai yra, ar įmonės pasirengia, ar nori. Panašu, kad einame link to. Visi kaimynai aplinkuje jau ten nuėjo ir iš ko pasimokinti yra, kaip. Ir kaip vat, minėjo kolega, planuoja susitikti ten su Danų organizacijom. Tai aš manau, kad mes esam netoli to. Lietuva labai stipriai vystosi, aš pats esu jaunas, bet aš kaip pagalvoju, kai buvo mokykloje, kur mes buvom, aš važiavau 96 metais į Suomiją ir tiesiog jogurtas parduotuvė man atrodė stebuklas. O dabar aš nuvažiuoju į užsienį ir aš neturiu ko, aš nepasigendu nieko, grįžęs į Lietuvą iš užsienio. Tai tas progresas ir tas vystimasis Lietuvoje buvo labai staigus, užsieniečiams susuka galvą nuo to, jie negali to suprasti. Tai daug ką turime padaryti, bet aš Lietuvą labai tikiu. Tai manau, kad greitai ir mes atsidursim ten pat, kur yra kitos šalis. Labai dėkui. Aišku, mes čia per daug negalim išsiplėtoti, nes vis tiek sumuštinį laukia. Gal baigiamoji tema potėme būtų vis dėlto šitas Europos viešajam sektoriui skirtas statinio informacinio modeliavimo BIM dėgimo vadovas. Tai yra rekomendacinio pobūdžio dokumentas, reikia suprasti teisingai, tačiau jis yra be galo svarbus dokumentas. Kaip aš įsivaizduoju, kiekvienas iš skaitmeninės statybos, iš projektavimo įmonių, iš ko įvairiausių sričių žmonės, kurie eina kalbėti
apie projektus su savivaldybe, su vyriausybe, su ministerijom, su infrastruktūros įmonėm, na tiesiog turi neštis tą dalyką ir palikti. Kolegoms. Dokumentas yra pasiekiamas labai nesunkiai skaitmeninės statybos platformoje ir taip pat yra specialusis tinklalapis iu.bim.iu, kur irgi galima atsisiųsti lietuvišką versiją. Taigi, ką darysime mes su šituo dokumentu? Ačiū. Turbūt reikia pasakyti, kad lietuviai pirmieji išvertė šitą dokumentą iš anglų kalbos į lietuvių, estai ir latviai vėloja su savo projektais vertimo. Aš labai rekomenduoju perskaityti šitą dokumentą ne tik viešojo sektoriaus atstovams, bet ir visiems kitiems, nes jisai yra toks pakankamai fundamentalus dokumentas. Jame bandoma vis tik tai paaiškinti ir tai padaryta yra, aš pasakyčiau, netgi išradingai, nes naudos to bimo, jos nėra banalios, kaip mes labai dažnai jas suprantam, ten didinti efektyvumą, mažinti kaštus ir taip toliau. Ten yra kalbama ir apie tai, kad reiškia, sektorius turi skaitmenizuotis tam, kad pritraukti talentingą jaunimą, kad talentingas jaunimas liktų dirbti čia, reiškia, tokiuose ofisuose, kaip Bentley ofis ir kiti tokių ofisų yra ir daugiau žinoma. Ir jis svarbus galbūt tiems, kas žino, tas domėsi bimu, jie perskaitės ir labai daug kas supras, tiesiog reikia nuosekliai jį skaityti. Bet jis yra labai svarbus būtent viešojo sektorių atstovams, valdžios atstovams, nes ten vėlgi populiariai jiems suprantama, aiškiai jiems, galbūt šiek tiek netgi vietomis biurokratinė kalba, yra aiškinami esminiai svarbus dalykai. Aš norėjau pasakyti savo pranešimę, mes turim šiek tiek praplėsti tas ribas. Niekas statybininkams nepasakys, ką jie turi daryti, kad, reiškia, įsidiegti bimą pas save. Niekas operatoriams, turto valdytojams nepasakys, ką jie turi daryti, kad, reiškia, bimas pradėtų būti efektyvus. Nes mes galim kartuoti daug kartų tos pačius žodžius apie efektyvumą, ekonomiją ir taip toliau, bet reikia pabandyti. O poreikių savo reikia suvokti iš vidaus. Reikia tiesiog išanalizuoti situaciją viduje, tiek statybos aikštelė, tiek, reiškia, eksploatuojamai kažkokioje tai erdvėje. Ką mes norim daryti geriau, negu mes darome dabar? Kur yra mūsų siauros, silpnos vietos, kur yra tie vadinamieji kakliukai? Ir tada, kai tas klausimas bus suformuluotas ir galima bus pradėti formuluoti tikslus, galima ieškoti priemonių, taip, tarp tų pačių, reiškia, BIM techninių priemonių ir visų kitų priemonių, kurios, reiškia, supa BIM, tai yra ištisą ekosistemą, kaip jungti, kaip integruoti jas tarpusavėje, kad pasiekti tam tikrų rezultatų. Rinktis geriausių, rinktis pagal poreikį ir bandyti pradėti taikyti. Tad, apsme, aš noriu pasakyti, kad tos poreikius reikia suvokti iš vidaus, išdeklaruoti ir tada ieškoti priemonių, kaip tai padaryti ir, žinoma, veikėjų, dalyvių, kas tai padarys. Pagrindinis beldėjas į vyriausybės ar institucijų duris yra Dalius Gedvilas, tai vis dėlto paprašysiu trumpai pratesti šitą temą, ką mes darom su to dokumentu, ką jūs darot su to dokumentu. Ir buvo klausimas, nežinau, kada bus pradėta BIM specialisto atestacija. Tai ir tada šitom dviem temom ir užbaigsime. Tai iš tikrųjų, aš skaičiau tos klausimus, bandžiau pasižiūrėti, kas domino šitą auditoriją. Buvo klausimas, ar su Europos standartais, su EU TAS Group paruoštais dokumentais kažką darysime. Man teko dalyvauti ir Building Smart, ir FIEC, ir šitos iniciatyvinės EU TAS Group susitikimuose. Galiu pasakyti, greitis yra esminis klausimas, kaip sprendžiami standartų kūrimo, adaptavimo klausimai. Šiandieną lyderiauja Building Smartas ir nėra bejonės, kad kada mes prieš 4 metus įsteigėm skaitmeninę statybą, BIMą buvo galima aprašyti 16 ISO standartų. Šiandieną beveik 2 turime ISO standartų, kurie
vieną ar kitą komponentą BI metodologijoje sprendžia. Tai klausimas, ar skaitmeninės statybos standartai koreliuos ir bus suderinti su EU TAS Group dokumentais? Nėra bejonės, kad šiandieną yra euro kodai, projektuotojai turbūt naudoja ir jos, ir yra nacionaliniai teisės aktai, kurie reglamentuoja Lietuvoje projektavimo standartus. Yra steras 1.04.2017 versija projektavimas. Pažiūrėkime, ar jis koreliuoja su BI metodologija. Visiškai ne. Nėra bejonės, kad šiandieną lyderiauja standartų leidyboje Building Smartas ir plėtra ir detalumas, ką jie daro, ruoždami standartus, reikalavimus, taisyklės, šiandien kokybinių lygių išsiskiria iš visų kitų, kurie kuria kažką tai BIM-ui. Dabar, kas liečia specialisto testavimą, tai šiandieną galiu pasakyti, kad skaitmeninė statyba yra pasiruošusi inžinieriaus CV. Ir inžinieriaus CV susideda iš keletų komponentų, tai yra bendrieji duomenys apie asmenį, kvalifikacinis jo išsilavinimas, ką jis baigė su universitetinį, kokį gavo kvalifikacinį savo atestatą ir toliau eina kompetencijos. Viena iš kompetencijų yra BIM kompetencija, tai šiandieną Building Smartas, Norvegijos Building Smart chapteryje, skyriuje pradėjo testuoti šitą atestavimo sistemą. Patys klausimynai yra sudėlioti ir yra patalpinti Building Smart Alianso centrinėme serveryje, jie yra anglų kalba šiandieną. Nacionaliniams skyriams yra suteikta teisė koreguoti ir formuluoti reikalavimus apart klausimino, kai bus pradėti specialistai vertinti professional lygyje. Šiandieną basic lygis, bazinis lygis, bus testuojamas po kiekvieno seminaro, kadangi Building Smart Alliance nutarė, kad vietiniai Building Smart skyriai tvirtintų programas ir patvirtintų tos providerius mokytojus, kurie organizuos mokymus BIM specialistų. Po šitų mokymų turėtų būti, kaip šiandieną čia sakė kafebreikas, ir tada turėtų būti kiekvienam suteikiama teisė pasvardas prisijungti ir laikyti testą sertifikatui gauti basic lygiui. Professional lygyje, profesionalaus lygio sertifikatai bus išdavinėjami ko gero po metų, ne anksčiau, bet basic lygį, tą bazinį lygį, aš šiandieną galvoju, kad mes nuo naujų metų tikrai startuosime. Kaip minėjau, pirmadienį turiu Building Smart'e susitikimą su Nordic skyriaus visais atstovais. Eina kalba, kad pasirašyti sutartį ir kad gautumėm prieigą prie Building Smart Alianso serverio ir klausimino. Paslauga bus mokama ir tikrai, lyginant Norvegų gaunamos atlyginimus ir Lietuvos, tai norėčiau, kad ta kaina būtų mažesnė. Šiandien Norvegijoje, tiksliau ne šiandien, aš buvau prieš 4 mėnesius Osle ir teko bendrauti su tais, kurie atestuoja ir vertina Norvegijos specialistus. 440 specialistų prieš 4 mėnesius Norvegijoje turėjo tuos sertifikatus. Aš tikiuosi, kad konferencija, skaitmeninės statybos konferencija balandžio 26 dieną kitais metais, kai vyks jau dalis iš jūsų turėsit sertifikatus. Nėra bejonės, kad abu du universitetai, VGTU, KTU, kad skaitmeninės statybos ir dar matyt keli ūkio subjektai organizuos kursus ir tikiuosi, kad mes sutarsime, kaip bendrai organizuojame sertifikavimą, kaip bendrai mokome rinką ir tikiuosi, kad šitas procesas paskatins domėtis BIM metodologiją, paskatins domėtis trendų statybą 4.0. Tai nenorėčiau plėstis, paprasčiausiai siūlau skaityti skaitmeninės statybos naujienas, tenai rasite ne tik tai specialistų sąrašą, ne tik tai įmonės, kurios geba BIM metodologiją taikyti ateity, tenai bus ir specialistų sertifikavimo tvarkaraštis, reikalavimai, anketos ir visa kita informacija. Vladimirai, daliau ekrane yra dar vienas klausimas, tuo tarpu galbūt iš salės kas nors gyvai turi klausimą, ypač Rimantui Varanavičiui iš Bentley Systems Lietuvos, nes planuoja jisai pabėgti, kaip supratau, toj pat. Ar būtų klausimų ir, kaip minėjau, galima ir eiti pietauti ir sugrįžti, jeigu dar kas norėtų diskusijos, bet iš tikrųjų turbūt nebeužtęsimės tos diskusijos, gal jeigu klausimų iš salės nėra, dar vat vieną šitą komentarą, nežinau, Vladimir, taip yra, yra. Negirdėjau, kad pradžios klausimas, kurus
Rimantai, čia kaip ir iš jūsų srities klausimas, tik nežinau, ar konkrečiai tų technologijų, kurio mūsų įmanė. Ne, čia ne visai tiksliai mano srities atsakomybė, bet aš kaip suprantu, yra būdai tai padaryti, yra tarpiniai ten tokie formatai, kaip ai modelis, kad bendrinti su kitais. Bet Arūnai, gal jūs turite specialistą, aš negaliu atsakyti šito klausimą, čia ne mano srities, atsiprašau. Čia iš tikrųjų dar bus galima vakariniai daly su būtent transporto infrastruktūros srities kolegomis pabendrauti, bet iš principo BIM platforma ProjectWise užtikrina visų pirma kelių grafinių platformų duomenis, tai pagrindinės visą laiką tikslas projektuose, ne tikslas, o galbūt primiktinė rekomendacija tokia būtų projektuose stengtis maksimaliai naudoti tikruosius formatus, ne konvertuojant juos į kitas sistemas, ta prasme, tiek, kiek įmanoma dirbti su tą programinę įrangą nuosavuose formatuose, kuri tam tikrą funkcionalumą užtikrina. Ir, pavyzdžiui, AutoCAD platformos programos ProjectWise sistemoje duomenys yra valdomi visiškai vienodai, kaip Bentley nuosavos platformos MicroStation formato duomenys. Ir netgi architektūrinės platformos, Autodesk Revit irgi duomenys ir modeliai yra ProjectWise valdomi lygiai taip pat vienodai. Tai praktiškai tol, kol neiškyla kardinalus poreikis perduoti iš tikrųjų duomenys iš vienos grafinės platformos į kitą ir tada atsiranda poreikis daryti konvertavimą, to rekomenduojama paprastai vengti, o konvertavimui statinių pastatų srityje yra IFC failo formatas ir iš principo visos platformos šitą formatą palaiko ir galima perdavinėti. Kas liečia inžinierinę infrastruktūrą, linijinius objektus, tai tokio universalaus formato kaip ir nėra išdirbto, jeigu kalbėti apie Bentley BIM platformą ProjectWise projektų, stambių projektų, kur gali daug disciplinų dirbti ir daug platformų, tai tada Bentley turi savotišką IFC alternatyvą arba jos netgi išplėstinį variantą, vadinamą AI modelį. Truputėlį buvo užsiminta apie jį šiandieną, galbūt per daug neakcentuota. AI modelis yra formatas, į kurį galima sukonvertuoti duomenis iš įvairių grafinių platformų. Tam pačiam Revitui yra įskiepis, kuris gali sukurti AI modelį. Ir panašiai kaip IFC formatas būtų, galbūt skirtumas tas, kad AI modelis nepraranda tam tikrų disciplinų domenų, tai ta prasme, ta intelektualioji informacija jinai išlieka į modelį. Tai toks galbūt keblus atsakymas, bet pagrindinis tikslas yra padaryti vieningą duomenų aplinką kuo didesniam ratui technologijų, grafinių platformų, kad jie visi vienodai galėtų dirbti projekte. Arūnai, aš tada norėčiau pridėti šiek tiek, aš supratau, man kolegos patikslino klausimą, aš supratau, kad aš ne taip supratau klausimą, čia nebuvo klausimas apie konvertavimą, ar ne, tarp skirtingų dizaino aplikacijų. Čia buvo klausimas apie tai, ką ProjectWise, kokio formato duomenis ProjectWise gali valdyti, ar toks buvo klausimas? BIM modelį. Yra būdų tą atlikti, ta prasme, bet čia priklauso nuo labai sudėtingas klausimas, į kokią sistemą mes kalbam, kad konvertuosi. Bet tarkim, tai čia priklausys nuo sistemų iš į. Bet Bentley turi DGN formatą,
Autodeskas turi savo DWG formatus, yra skirtingi formatai. Būdų konvertuoti tarp formatų yra, bet tai yra klausimas, nėra paprastas, kurį būtų lengva atsakyti nuo panelės. Bet ką aš norėjau patikslinti, iš esmės, tai ProjectWise Design Integracijos, Design Integration Service, jo tikslas yra, kad jūs galėtumėt valdyti visus inžinerinius duomenys. Tai yra bet kokio formato, kokį jūs beturėtumėt, bet kokią kedinę aplikaciją, kokį jūs beturėtumėt, mes esam pasirengę padėti jums valdyti tuos brėžinius. Ir tas yra daroma, tarkim, gali būti, aš manau, kad pagal statistinius duomenis, įmant visus projektus, kurie yra vykdomi, naudojant ProjectWise Design Integration Serverį kaip inžinierinių dokumentų valdymo sistemą, daugiau negu pusę naudoja Autodesko įrankius. Ir viskas veikia kuo puikiausiai. Bentlis, mes viduje turim tokį įsipareigojimą, kad ir čia yra klausimas ne tik tai formato palaikymas, čia yra klausimas apie tai, o kaip gerai mes integruojame su tom aplikacijom, kad inžinieriam būtų patogu dirbti toje aplinkoje. Ne tai, kad jisai, tam, kad jisai dirbtų ProjectWise, jis turi ten daryti keistus dalykus, nusiminėti kelnes per galvą ir panašiai. Tai neveiks. Turi būti patogu vartotojams. Tai ir vienas iš to patogumo aspektų yra versijų palaikymas, ar ne, Autodeskas, Bentley įvairius įrankiai, trečiųjų šalių įrankiai, kurie yra kuriami ir su kuriais ProjectWise integruojasi, jie leidžia naujas versijas labai dažnai, kiekvienus metus po kelias versijas. Mūsų įsipareigojimas yra išleisti palaikymą naujausiam versijom per 3-6 mėnesius, kai tik tai nauja versija išeina. Tai ProjectWise, mūsų tikslas yra palaikyti visus formatus ir įgalinti inžinierių komandas dirbti kartu, dalintis duomenimis tarpusavyje, tarp skirtingų disciplinų, dalintis duomenimis su visa, kaip čia, supply chain, tai tiekėjų grandinė, tiekimo grandinė, tam, kad kartu efektyviai deliverint galėtum užbaigti tą projektą ir įgyvendinti jį. Tai čia tokia vizija. O žinot, konkretus klausimas yra labai, nu, konkreti situacija yra iki ją pažiūrėti. Bet mūsų vizija aiški, dedikacija aiški, 30 metų mes tą darom. Gali būti, kad kažko dar nedarom, bet vizija aiški ir resursai yra paskirti tam užtikrinti.